Labą dieną, jūsų ekranuose Šiaulių miestas ir Šiaulių miesto savivaldybės stadionas. Kamuolio kontrolė taip pat iš tikrųjų, taip iš akies žiūrint, atrodo, tie skaičiai yra pakankamai panašus. Na dabar smūgis į vartus. Mūsų duvo kelia Algiu Jankauskiu, kuris visų duvo ir tris kartą tapo lygos čempionu. Čia Šiaulių šansas, 100% galimybė, kuri lieka neišnaudota. Čia Šiauliuose, bet koks rezultatas nei pergalė Sūduvos netenkina, o Sūduva dabar surengia dar vieną pavojingą ataką. Kita ir priešingai. Dabar vėlgi Sūduvos komandos išpolis, Kondrakovas. Aktyvus kol kas ukrainietis, ir pabaigėsi dabar vėlgi individualūs veiksmai, smūgis į vartus ir Švedkauskas. Komandos yra sužaidusios skirtingą rungtynių kiekį, bet tai yra čempionato pabaiga, o Eligijus Jankauskas galiausiai muša į savo buvusios komandos vartus ir Šiauliai veržiasi į priekį. Dabar jau šį atkarpą priklauso šeimininkams. Romanovski vėlgi kaip lengvai apeina savo varžovus ir 2-0. 41 įvarčiais nesibaigė. Tai dabar šis momentas dar kartą. Daniel Romanovski gauna kamuolį, šalia jo Benetą, bet tiesiog kaip stovelė apeina savo varžovą. Na, kai komandai nesiseka, atrodo, galima atsižvelgti į visus žaidėjus, kad jie nedemonstruoja pačio geriausio žaidimo. Čia Čiavijos Mendi. O kaip Šiauliai gali gintis ir atsilaikyti, mes šį sezoną jau puikiai matėme. Čia smūgis į vartų plotą. Tikti savo funkcijas. Almeida, jo perdamas link laukšėmio ir kamuolys vos neįskrėjo į vartus. Standartas perdamas čia ir perdamas gavosi toks, kur kamuolys galėjo ir į vartus įskrėti, jeigu ne Lukas Paukštė. Ir kamuolys skrėjo šalia vartų. Savo ataką perdamas į dešinę, Micevičius, jo smūgis virš vartų. 11 pergalių, 11 lygių ir 11 pralaimėjimų. Panašu, kad gali būti įvarčių balansas. Dabar jau yra teigiamas Šiaulių pusėje 33-32. Tinga linkme, bet to padaryti taip ir nepavyko. Viskas tu Šiaulių sirgaliams. Šiaulių futbolo akademija iškovoja 11-ąją pergalę čempionate 44-ąjį tašką.